Mano dabartinis gyvenimas yra tikrai labai, labai crazy. Dirbu grožio estetikos klinikoje, vadovauju savo kolektyvui, taip pat užsiimu muziką. Ir tikiu, kad vieną dieną tiesiog pasirinksiu vien tik muziką ir galėsiu iš to ne tik gyventi, bet ir mėgautis. Mane žmonės Londone gali išvysti įvairiuose klubuose. Ir pamačiau žmonių tokius susidomėjimus, tiesiog jie man patys piešia mane scenoje, kaip didžiojo scenoje. Ir Euroviziją iš tikrųjų stebėdavau jau labai labai senai ir labai labai laukiu, labai daug metų laukiu, kada galėsiu atsistoti šioje scenoje. Aš tikiu, kad aš sužavėsiu tam tikrus žmonės, kurie iki šiol mane sekė ir seks toliau. Ir tikiu, kad atsiras labai labai daug palaikančių žmonių, kurie pamėgs mano muziką. Loreina. Labas vakaras, kreipiuosi į Nomedą. Pradėkime nuo jūs. Reikėtų galbūt ieškoti kūne laisvės tokios, nes tai išraiškingesnis būtų ir vokalas. Tai toks palinkėjimas. Matyt, bet labai sveikinu, labai geri vokaliniai daviniai. Dėkui, labai ačiū. Dariau Užkuraitį, žodis jums. Man šiek tiek būtent tos ekspresijos, emocijos ir pritrūko ir tarkim, vėlgi ta daina, kiekvienai dainoje turi būti kažkokia dramaturgija, ta kulminacija, ir jūs tą kulminaciją pasiekėt pačioj pabaigoj, bet jūs kažkaip, na, neįtikinamai tai padarėte. Tiesiog, aš nežinau, galbūt dar reikėtų dar tą dainuoti dainą. Aš tikiuosi, kad žiūrovai ir komisija leis jums dalyvauti ir tolimesnėse turuose. Tai dar tiesiog, na, pagalvokite, laisviau pasijauskite ir pagalvokite dėl to suknelės. Iš tikrųjų, labai graži suknelė, tačiau šiai dainai reiktų, mano supratimu, bent kažko tai kito, tokio, kad jūs būtumėt laisvesni ir vis tik pradėtumėt judėti. Man atrodo, kad tokios melodijos Eurovizijoje, jos skambėjo jau prieš 20 metų, prieš 30 metų, prieš 10, prieš 15 ir netgi iki šiol jos skamba. Jų labai daug tokių melodijų, ypatingai būtent iš tų šalių, iš Graikijos, iš Ispanijos. Ir jos
labai vienodos. Man asmeniškai tokios melodijos nėra itin patrauklios, bet jeigu vokaliai padirbėjus stipriau, galima netgi šitos dainos išspausti, manau, kad tikrai kažką gero. Ačiū. Būtinai pasistengsim. Ačiū. Ir Ramūnas Zilnys. Aš skaičiau vieną jūsų pasisakymą, kur jūs sakėt, kad norit surengti koncertą, kuriame dainuosit visiškai nuoga. Aš noriu pasiteirauti, ar šitas jūsų filosofinis grasinimas tikrai nevirs tikrovę Eurovizijoje, nes jeigu tai nutiktų, Lietuva ilgam turėtų šiokių tokių problemų, nors kita vertus tai galbūt būtų labai dėmesį patraukintis pasirodymas. Tai ar jūs galite užtikrinti, kad jeigu Lietuva jūs išrinks į Euroviziją, jūs tikrai šito savo pažado neįgyvendinsit? Aš galiu atsekti suknelę dabar pats. Ne. Kodėlgi? Pasiteisiu. Nu, žinokit, tikrai prisipažįstu, kad nebus taip. Tikrai, pažadu. Nuoga nedainuosiu. Gali saugiai mane siūsti į Stokholmą. Esu, kaip sakant, adekvati. Turiu kuo apsirengti, tikrai turiu. Taigi, ačiū Jums, linkime sėkmės. Primenu, kad tai yra ir iškritimo vakaras. Jokių tik prisistatymo koncertų jau nebėra. Kiekvienas Jūsų žingsnis scenoje yra labai svarbus. Tad dar siūskite oro bučinį paskutinį žiūrovams. Noriu nusiųsti oro bučinį savo šeimai, žiūrovams, komisijai ir visiems, kas balsuoja už mane. Ir taip pat už Atlanto. Myli Jūs. Eurovizija yra būtent toks konkursas, kur muzika gyvuoja įvairaus stiliaus. Negaliu neigti, kad jaudinausi, nes tai yra mano pirmas pasirodymas tokioje didžiojo scenoje Lietuvoje, bet atidaviau visą save ir tikiuosi jūsų balsų ir kad galėsiu tikrai parodyti savo šiek tiek geresnį galbūt pasirodymą kitą savaitę.